Labai diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Sveikinu visus su raganišku šabašu Lugnasadu ir prognozė rugpjūčio mėnesiui visoms keturioms stichijoms, kas jūsų laukia arba gal kortos kokį patarimą parodys. Žiūrėsiu Lenormand kortomis, taigi pirmiausia bus žemės stichija, paskui oro stichija, ugnies ir paskutinė šį kartą vandens stichija. Taigi, kas priklausote žemės stichijai, pradėsime nuo jūsų. Rugpjūčio mėnuo aktualiausi momentai. Daug reikalų, daug pokalbių, daug žmonių, daug internetinės erdvės pasirinkimų kelionių planų. Gali ištikti pasirinkimo krizė, nežinosite, į kurią pusę sukti, ką pasirinkti. Suksis galvoje nuolat įvairiausių minčių, tačiau jūs rasite, su kuo pasikalbėti, su kuo pasitarti ir kaip šitą problemą, jeigu tai bus jums problema, išspręsti. Beje, ieškosite būdų pailsėti. Taip pat iškils pasirinkimo klausimas, kokiu formatu ilsėtis, kur ilsėtis. Bendrai paėmus, jokių bėdų nematau, linkiu žemės stichijai gražaus rugpjūčio mėnesio, tai yra paskutinio vasariško mėnesio. Pereinu prie oro stichijos. Oro stichija, patys būsite savo šeimininkai rugpjūčio mėnesį. Daug turėsite reikalų, daug kažko, tikiuosi, kad daug malonių dalykų. Tai yra daug laiškų, daug siuntinių, galbūt daug žinučių, daug kokių nors apmokėjimų, pavedimų. Nepamirškite kažkokios sąskaitos, kad neprasidėtų kažkokie delspinigiai. Geriau niekam neskolinkite nei daiktų, nei pinigų. Nedalinkit pažadų ir netikėkit pažadais. Pasikliaukite savimi, saugokit save, nebūkit savo priešas, mylėkit save ir rugpjūčio mėnuo oro stichijai praeis gerai. Taigi, būkite atidus ir sėkmės jums. Pereinu prie ugnies stichijos. Kas laukia rugpjūčio mėnesį ugnies stichijos ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį ugnies stichijos atstovams rugpjūčio mėnesį. Pagrindiniai dalykai. Arba nedideli dalykai, arba kas turite vaikų, reikalai su vaikais, kas laukite, norite vaikelio, neplanuotas ar planuotas nėštumas, kažkoks pasisekimas, pasikeitimas namuose, šeimos, sakykime, rate. Reikalai su kažkokiomis tai moterimis damomis, tos damos gali būti su vaikais, kai kam galbūt vaikų darželio reikalai, o kai kam galbūt paprasčiausiai pasiruošimas vėlgi į kažkokią ugdymo įstaigą keliauti, visgi vasaros gale prasideda nauji mokslo metai. Taigi, linkiu sėkmės, besitariant, beperkant, besirūpinant vaikais, besprendžiant įvairius reikalus, kurie iš tikrųjų nebus jokie dideli problematiški, tik galite truputėlį ugnies stichijos atstovai mėginti juos išpūsti, dalijantis informaciją su kitais žmonėmis. Šiaip viskas turėtų būti gerai, neįsileiskite į savo namus, į draugų ratą, artimųjų ratą, ratą įtartinų žmonių. Tada viskas bus gerai. Taigi stebėkite asmenis, kurie artinasi, braunasi į jūsų privačią erdvę. Jeigu juos sugebėsite atpažinti, filtruoti ir užblokuoti, visas rugpjūčio mėnuo jums praeis kuo puikiausiai. Linkiu sėkmės. Perinu prie vandens stichijos. Vandens stichija planai, kuriuos jūs kūrėte labai tolimus,
gali dar nusitęsti, todėl kad pasikartos kažkokie tai dalykai, kurie jau vyko praeitėje arba iš praeities, pavyzdžiui, sugrįž kažkokie tai nebaigti reikalai arba atsiras iš praeities žmogus, labai svarbus žmogus, kuris ir padės jums galutinai padėti tašką, jeigu jūs rugpjūčio mėnesį kur nors turėsite problemų. Tiesiog tas taškas gali būti padėtas ir su pačiu žmogumi, jeigu jūs su kokiu nors žmogumi turėsite problemų. Jeigu jūs su tuo žmogumi planuojate kažkokią tolimą ateitį ir jau kuris laikas niekaip negalite susitarti, suplanuoti arba iš jo nematote ryštingų veiksmų, tada rugpjūčio mėnuo labai puikus laikas imti ir, kaip sakiau, padaryti galą šitai besitęsiančiai istorijai, ar jinai būtų asmeninė, ar jinai būtų verslo istorija, ar jinai dar būtų kokia nors bendrai istorija. Ir paskutinė korta visiems žiūrintiems, visi, kurie surado šitą video ir atsidarė, vadinasi, jums šita žinutė ir jinai yra tokia. Tikslo negalima pasiekti iš karto, reikia kopti į kalną. Jūs ir kopkite po truputėlį, kiekvieną dieną po mažą žingsnelį, po mažą laimėjimą ir jūs įveiksite ir pasieksite savo tikslą rugpjūčio mėnesį, kokį jūs esate užsibrėžę. Todėl nelaukite, pradėkite jau nuo šiandien mažais žingsneliais įgyvendinti tai, ko jūsų širdis trokšta. Baigdama visus apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės, su jumis buvo kanalas Taro Akys.